5 senovinius automobilius turintis prisikėlėlis Antanas Nedzinskas ėmė rūpintis jų apsaugą. Jis inicijavo ir pats balsavo už pataisas, kuriomis antikvarinė transporto priemonė būtų vadinama istorinė. Tokį statusą automobiliai galės įgyti 20 metų anksčiau nei iki šiol, kai jiems bus 30 metų. Du Nedzinsko automobiliai galės tapti istoriniai. Terminas bus 30 metų. Senumo, taip pat 15 metų nuo gamybos pabaigos. Ir tokia transporto priemonė galėtų turėti savo autentiškus numerius, kitos spalvos ir galėtų, kaip sakyti, turėti kitų išlygų, kaip tarkim vairo pusė ne kairėje, o dešinėje ir taip toliau. Į šį 58 metų Fordą Nedzinskas jau investavo daugiau nei 15 tūkstančių litų. Esą tokios sumos prireikė, nes automobilis nebuvo istorinis. Pagal pataisas, istorinių automobilių turėtojams bus lengviau pereiti techninę apžiūrą, jiems esą galios mokesčių lengvatos. Faktas, kad parlamentaras balsavo už savo palankęs pataisas, sudomino etikos sargus. Jisai negali dalyvauti balsavime, nes jeigu Seimo narys iš to gaus turtinis ar neturtinis naudos, tai yra viešų privačių interesų painimas ir Seimo nariui draudžiama dalyvauti balsavime. Jis turi įspėti Seimą, kad jisai turi interesą ir nusišalinti nuo balsavimo. Turi būti čia ženkliukas toks autentiškas Fordo, tai iš Amerikos aukciono užsisakiau. Antanas Nedzinskas teigia kaltės nejaučiantis. Parlamentaras ir pats yra etikos ir procedūrų komisijos narys. Martas Kalendra, Kęstutis Vaišvila, LNK žinios, Vilnius.